Labas rytas, draugai. Šiandien mes vėl keliaujam. Mes važiuojam į senuką. Pas senuką važiuojam? Ja. Šiandien va, susidėjom ant greičio. Mes visosime iškysim. Skrysim? Ja. Ant greičio susidėjom trys kuprinės. Mes visosime iškysim. Vietoj pilnos mašinos daiktų. Nes turėjom biškį važiuot kempint, bet orai pasikeitė. Ir dar buvo tokių priežasčių, kur, nu, tiesiog pasikeitė planai. Ir ant greičio nusipirkom bilietus ir skrendam į Londoną aplankyti savo senų draugų, krikšto savo sūnaus. Ir tiesiog praleisti savaitgalį. Nu va, davažiavom iki uosto. Iki skrydžio turim dar 2 valandas. Pusę beveik. Einam žiūrėt kokią eilę didumą. Sako, apie 40 minučių dar teks stovėti eiliai. Bus matyti. Eilių nėra. Čia va būdavo prieš... Kada čia pasišvenim? Bangoliai buvo, tai čia va visur pilna buvo. O dabar va einam uostas. Nu einam čia. Tuščias, tai panikos nėra. O Jezu, visai tuščia. Žiūrėk, va, visa eilė. Ačiū. Išskrisim, jie. Tai va, 15 minučių lauk prašau. Tuščias uostas, kaip kažkai jau keista net. Ką, dar turėsim laiko tada eit kažkur pasėdėt. Su. Valgyt. Nu va, viskas sklandžiai praėjo. Eiliai prastojom 15 minučių turbūt. Jau apsipirkom ir... Duty free. Einam dabar. Gal užkasim kažką, susirasim. Visur pilna žmonių ten prieš tai, kur restoranai buvo, tai net nėra vietos nieko prisės. Burger King eilė, gal 30 žmonių. Tai... Ai, galvojam, einam toliau, pažiūrėsim prie lėktuvo. Ko jūs pabėgot? Tai čia fast video. Augustė bėga per jau. Augustė, ko tu pabėgai? Aš kai į Lietuvą skridau, tu žinai kaip jinai čia laivė. Atsargiai nenukris. Vara, nori skristi, Augustė jau sako, kada. Labai patinka skraidžiot. Keliauninkai, jinai pas mus nuo 4 mėnesių. Nu va, mes jau lėktuvę. Kol kas... Viskas sklandžia, tik tai, kad biškį vėluosim turbūt. Vėluosim. Nes jau kaip ir 4 valandos turėjom pakilt, bet... Vėlavo skristi iš Londono, tai... Žmonės greit išlipo, mes įlipom, dabar apsisukė ir atgal skrenda. O, iš tikrųjų, ką dar norėjau pasakyti, kad nu čia tokia mūsų antra kelionė, tokia spontaniška ant greičio, kai paėmėm, nusipirkom bilietus čia prieš 4 dienas iki skrydžio, nu sakykim, paskrindą minutę. Gan pigiai čia, 80 eurų sumokėjom už 3 mus. Pirmą kartą iš viso atsimenu, kai skridom, kai dar nebuvo iki interneto nieko, ten negalėjai pats nusipirkti ten online. Tai kažkaip susidėjom lagaminus tada, važiavom į Dubliną. Važiavom į Dubliną, į agentūrą kelionių su visais lagaminais. Nusipirkom bilietą į Londoną, tada iš ten tiesi uostą ir skrydom tada irgi. O tai va, nu kaip čia, paskutinta minutė tokia gausi. Nu į dabar va, antras kartas. Tai dabar su pirmą kartą su kuprinėm skrendom. Nu jo, pirmą. Net be rankinių. Nu jo. Be rankinio tiesiog kuprinytės, va įsidėjom čia porą tų rūbų keliom dienom. Ką, valandą laiko ir jau būsim Londone. Nenoriu. Nu, kur skrendi? Skrendi į senuką. Senuką, jo? Jo. Domas? Aš į senuką jau įdėsiu. Gerai. Įdėsim senuką. Nu ką, susitiksim Londono žemėje. Mes jau skrendi.
geras, biškai pabangavo. Kaip karuselėse. Trumpas, ne, valandžykė. Kad visi skrydžiai būtų tokie. O čia rusiškai parašyta, pirmą kartą gyvenime matau, kad rusiškai parašyta. Čia ukrainiečiai šiaip. Ir rusiškai buvo. O, dar proparatūvė čia, kad apsipirkt turbūt. Kas ką pamiršo, jeigu. Tik atmiršom, lyg jis visada čia buvo. Nu jo. Nieko netikrina vėl, kaip visada. Nors ir ne Europos Sąjungai. Nu, kur dėdė Andrius? Dėdė Andrius. Nieko. Vėl sakys, ble, ką palaukit dar, aš nedaugiau. Eina tau, galvoju. Ne į tą terminalą atvežiau. Ne. Tik jam rodė, kad mes vėluosim. Va, stovys ten. Kad mes vėluosim, o mes iš tikrųjų nevėluojam visai. Nu, 10 minučių, tipo. 3 minutės privalavom. O kur mumai dabar? Va, kolega stovi. Ai, kokulis. Taigi, stovi. Nemato. Labas. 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 Tai kur arniukas? Nu. Ką? Nieko, nu va, biški. Nevėluoja, tai laiku nusileidžia. Nu kaip, 3 minutės. Ai, na. Kaip maži, atduok mani. Nu? Bet... Ką? Bet vėlaujame skristi apie 15. Nu, tai įrodė, aš kaip pažiūrėjau, tipo, po 19 turėjo nusileisti. O, ką žinau, dabar atėjau, tipo, po 11 nusileidė. Tai, gerai. Žodžiu, kol rado mašiną čia dabar, driukas. Žodžiu, panika buvo, galvojau nuvalė mašiną. Galvojau, viso, pavogė. Gerai, laipinamės. O, bliuha. Viso, laipinės. Tirpsiu čia, taip. A ką, aš toks toras? Jo, biškis, jeigu mes ten daug pavalgys. Jo, aš mažys pasivalgys, ne pasisys. 3 kg mėsos. O jūs šiandien kepsit jau kažką? Tai kaip tai, tai kepsim viską? Kaip tai, kaip tai, kaip. O, tie. Na, gerai, gerai. Mamija, mamija. Mhm. Čia tai cirkas buvo geras. Spėsim išvažiuot, kol. Ne, nesibaigs tai aikštelės. 15 minučių, ką aš žinau. Tai... 15, gal nepraėdom. Mamija. Mamija. Ką? Nukas yra pešmenutė. Taip, dabar namuose laukia mūsų. Nu va, kiem 5 minutės. Čia jungiai. Keliauninkė didžioji nulūžo mašinai. Bet toj, toj prabūdinsim, nes... Kas... Va, kolegų trioba. Kolegų? Giminaičiai. Giminaičiai? Ką? Ar niukšmėtumį? Labas. Labas. Alo. Žiūri, irgi išmėgų. Išmėgų. Gerai. Nu ką, grįžom iš karto van, triukas. Labai smulkis, jis turbūt net nepilka, ne jų. Ne, tai aš jau visai lieka tokius. Žinai, jau tokius. Nu, tai čia važiuok nieko nėra. Čia. Su piršinė dar su, nu, tokia pagrybė, žinai, paėmė. Gerai, jūs prasikurs greitai. Kūrėm barbekinę, šaunam tomahaukus ir einam makaroti. Parodį. Ai, nu, nu jo, nu yra ten kas kitas. Jo, jo. Šiandien, palauk, sudarysim naują maišą. Pusę kilo. Kinutę. Labas, šunė. Labas. Va, kaip čia mūsų laukia. Tai kas ten pastalo? Nu tai dar kepa. Žaidimų kambarys. Lauko. Teta Reda. Šimki šėdo, teta Reda, šimki šėdo smaktukam kvadratinį, davai. Duok tas gėlės gražias pafilmuoti. Va, koks grožis.
ten balandis gyveno? Nu, peri. Vai, ne. Kas kitas, balandis? Ai, ne, šitas atėjo. Va, princesė, ką? Nori lauką? Gerai, tuoj duosiu batuką, bet reik pavalgyti iš pradžių. Sriubytę tėtą duos. Va, vyrai, maistą gamina. Veiksmas vyksta iš karto, va, čimičiūris gaminamas. Iš karto natulkiai darbintas. Čimičiūris va gaminamas. Čimičiūri yra gerai. Va, va, mūsų krikšto vaikutis. Va, viskas. Rydinėja zuikutį. Pagausiu. Kur tu bėgi? Susisuko ir pasislėpė. Viskas. Nu ne, nu atsargiai, vaikai. Tai įdomu, kada aš jį išgersiu. Jokiai sakausiai, mačiau jie tokia jokia. Su kom nors. Jo, biškitas visas supjaustimas štrunka. Čia smirčiokas. Gerai, susitiksim, gal kai kepsit jau. Tai kepsim, jau. Ir valgysim. Ir valgysim, ir kepsim. Nu ką, pamaukėlis eina pasišildyt biškį. Op. Negalima, jam daug jam tą. Sakau, kokią dar šokoladą, kokią šokoladą. Darko, sakau, jį. Prisivalgys vėlės, sakau, šokoladą. Nu, Gustė irgi prieš 2 metus. Kulinaras Andrius. Jo, senas. Tai ką dar ten turi? Nu, jau galima. Pem 8. Pem 8. 8, nu tai dar, nežinau, palaukim. Pem 2, va, matai, kur didis storas, reikia dar palaukti. Jau gal nebe palaukim dar iš. Pem 5, kur planiau, va, matai. Dar biškį reikia palaukti, gal dar kartą. Va, nu, kas čia vyksta? Aš turėjo mėlynį. Aš želė valgo jinai. Nevalgo. Ne, valgė biški. Nu šitos paskui bandysim. Pirmą kartą bandysim. Ai, aš tai jau kepiau, bet... Aš tai net nekepsiu, nes aš net nežinau, kas šitą reikalas jie. Nu kaip šašlaiką tiesiog. Nu tai, bet ta prasme... Kai apskrunda, druskytė su pipriuku pabarstai, tada, žinai, man jau tvirkštainai. Dar kiek žmonių nedariau valgyti. Nu jau, beveik. Tamagaukas jau ilsisi. Va tokio dydžio, kaip mano letena. Nu va, dar savaitė kita ir galės eiti iš šef poboros. Jo. Jau man rūdo, šiaip pat jie bus gerai, ne? Vienas tiek kukurūzė reikia. Tave ten nukotkina, pasirašyti reikia. Ir po to aš nukimam, kad esame. Dėkite. Dėkite. Jumi. Lokaliniam, kuriem reikės barbecue šefo, gali kreiptis. Nu, Londone. Padarau. Iš Felhamo čia aplinkui. Felhaminiai, jis kreiptis. Su visa aparatūra galiu prilažiuoti. Nu va, atėjo tas momentas. Šefas Driukas iškepė mėsos. Nu, netrauko valgį galiu. Valgį, ne šitą. Du šefai kepė. Laukit. Tai nupjauk kaulą. Ai, kaulą pirma nupjauk? Jo, nupjauk nuo kaulo. Jo, tai palik kaulą. Žinau, karštas žiauri. Aš žinau, kad aš tikiu. Ari, kauliukas. Ir dabar taip, šiaulai. Skersai tiksliau. Jis moka, tik tie ilgai strūkų. Kol užsisėpsi, reiksim. Nu, kas tau čia dabar? Turi čia brolį. Domas. Gerai tokiais? Gerai. Stambesniais. Man nebūsim visą čia perkepę. Man rodas, biškį busim perkepę.
Nu, toksai. Bet, nu. Ne, ne, jau toks biškį galėjom porą minučių anksčiau išin, man rodas. Nu, neim valgyti. Nu. Dabar tai praskeis, čia čimičiūrį užvarysim ant viršaus. Taip. O. Nešu čimičiūrį. Ne, ne. Ar tiesiog gal kiekvienas susidės, aš nežinau. Ne, ne, gali dėti viską, gražiai labai atrodo, žinai, vat čia. Tuoj dar permaišom viską, taip. Jo, galėjom biškį anksčiau kokią porą minučių išėm, man rodas. Atrodo gerai. Ai, tai čia tai pačioj. Ir dabar visokis spalvų. Nu va. Aš jau atnešiu. Eisim skanaut, ragaut. Kas čia gavosi. Alo, va įsikrapštėm pagaliau kitą dieną. Važiuojam. Kur važiuojam? Į parką? Į parką. Pasikultūrint. Medžių parką. Isabella Plantation. Pasikultūrint. Augustė, einam. Einam, mašinam. Man. Kas nuos įkrapšto? Einam, pažiūrėjom. Ką tu buba valgiai? Ką? Šiau. Neu. Eik tu kaip šilta. Nu. Neša pasivaikščiai. Kur dėdė Andrus? Nu, be, be švarkelių iš karto dėjęs. Augustė, hello. Hello. Skanu, nu, Augustė, ledas. Oi, kaip tau skanu. Darom čik, čik, čin, čin. Čin, čin, čin. O, ir alniukas valgo ledą. Skanu. Oi, kaip skaniu. Koks tavo didelis ledas. Oi, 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 bėga. Tai va, pajudėjom į parką. Kaip čia vadinasi? Isabella Plantation. Isabella Plantation. Sakai, didžiausias Londono parkas. Didžiausias Londono parkas. Čia va netgi problematiška gatvė pereit. Kad dviratininkas koks nenudaužtų. Yra va visokių gyvūnėlių. Matėm stirnas jau pravažiuodami. Andrus jau nubėgo kažkur pirmas. Labai didelis parkas. Nežinau, čia čia vaikščiasi. Ežiriukų buvo visokių. Visko. Jau nužydėjo? Ką? Augustė, ką darai? Ką čia darai? Vaiks! Ir gražus, ane? Nu, toks, jo, nematytas dar. Skystas. Eina. Čia mano sako. Neskrips, tik vieną kitą. Papasakot apie kelią. Nu, nežinau. Reda, kaip vadinasi šitą? Rododendrašį, man atrodo. Jo? Nu, aš žinau, aš senas botanikas. Net nekvepia. Nekvepia? Nekvepia. Nu, va. Gėlės kurios nekada. Čia daug kas nuvydėjo. Prūdas. Žuvies yra? Va, paukščiukas maudas. Paukščiukas. Lelijos. Lelijos, va? Čia kur laivės.
Eik. Nu taip. Aha, ką. Tai va. Taip, praleisim dieną va smagiai. Valgai? Nieko augusia valgai. Dėl vadogas čia? Po kiek pinigų? Po 5 svarus? Beveik 5 svarų, jo. Gerai, kad kečiupo neuždėjo. Nu, einam paleisim paukščiuką. Po biškį tik tai gerai. Va ir mažiukai yra. Atėk, arniukai. Duok atitėm. Iki iš rankų valgų. Nereikia tada. Jos nelabai šalkos. Nem daro. Nem daro. Va, gabalas guli nelabai aš jau noriu. Oi, tiek daug nemes, kai bus tako biš. Vai. Ne, eina, pažiūrėk, maža. Pasipa, nem dar. Ai, jai, jai. Nem dar. Nem. Vairuotė turim. Gerai, stum. Per sunkiau. Kaip, Augustė, fainai, jo? Jo. Jo. Gražu. Balą pažiūrėjau. Gerai, vešk. Pipip, sakyk, pipip. Kutena. Kas tu? Kas tau kutena? Pusia. Jo. Pažiūrėk. Tu direk? Taip, mūsų vienodos maikytės, matai? Tetos happy. Tada. Tadam! Nu, smagiai pasivaikščiau, Gusti. Ką? Rodo, ką matė. Ką matėm? Matė antytę, matė voverytę. Aha, papūgą. Ką dar matėm? Genys. Genys matė kažkokį papūgų. Jo. Robala. Žiūrėk, čia kokie. Tokių net yra. Tritonas, kaip jis ten, kaip? Kas šitokie? Nu, tritonai. Ir kakų padarė. Gerai, tai va. Tai ką nusprendėm? Prasivaikščiom smagiai, oras pasaka. Važiuojam dabar į bufetą, jaučiu čeinizą. Bet ir važiuojam, tikrai. Važiuojam. Aš tai, pavyzdžiui, tik ką, tai mes dar nieko nevalgėm. Tai važiuojam, apsivalgysim. Jau selės bėga. Žiūrės. O vakare kaip tu vėl sutiko, jo? Nežinau, ką jūs ten dar turi. Nu. Palau, tašiai, dabar aš tave nešu. Nu, pim ir praėjo porą dienų. Uh-huh. Jo susikrovimo rostą važiuot. Augustė sakė, lieka čia. Tai kur tu ją dėdi? Nori pasaniuką būti, jo. Paskui skrisim į Turkiją. Kimi šitą? Arniukas atskris, jo. Turinai. Okay. Štenka. Ma, daug būci, arniukai. Daug būci, būci. Bučiuką, duok, ar nusgi daug bučiuką, Augustė. Bučiuką. Daug bučiuką. O, dėžiu. Susirinkai tu čia viską? Jo. Savo šitą pasirinkai. Ką? Aš tą, čia kur arniukas prakando. Nereikia man. Va, jėzau. Daug
Top 5, top 5. Jei. Su. Susitiksim Turkijai. Nu einam išlydėsim. Ate. Ate, ate. Einam išlydėsim. Ate. Einam. Lelė, nieko nepaliu. Nu ką, tai kur toliau? Kaip toliau? Kur namo? Ne, po namų, po... Ant to gimtadienio, taip nesugalvoji? Dar ne. Venecija. Arba Londoną. Londoną? Nu, 20 euriukų vėl, bilietukio buvo. Ir varysim į Sky Barą, atšvesim gimtadienį. Nu. Pigiai nebrangiai. Nu, pigiai nebrangiai, 100 porą. Tai jau šardą reikia. Nu, kažkur sugalvosim. Pasmatyti. Dabar jau davažiavom krosto, bet trafikų heavy. Heavy trafikų nebuvo. Porą valandų ir viso, ir airijoje bus. Minė tos tokios baigtos. Ir su lėktuvas, Pamiršk vėl nusifotkink. Aikštelė numi. Dabar tu nufilmuosi. Ir kaip aš jam paskui atsiūsiu, ne? Anglijai, jeigu nori, išmest keleivį, rostuose dabar 7 svarai. Išmest? Nu, tapsi, nu, drop off, ką žinau, kaip čia išversi, ar išleis, kur atvažiuoji išleidi, ar paimi ant greičio, bet... Ant greičio susimoki 7 svarus. Ant greičio už jo 5 minutės 7 svariukai. Bum. Kas čia? Šokoladą pilo jo? Jo. O čia kūrė. Nu, tau patinka jo? Oi, kas čia paliko? Čia kažkas paliko, matai. Ar jį šitą? Ne, šitą nepirksim, čia labai daug nesuvalgysiu. Skarniu jėgai. Nu, jau lėktuvė. Viską priėjom, vėl lengvai, greitai. Skrindam namo. Abus kur skrindam? Kur skrindam? Skrindam namo pašytą. Skrindam namo pašytą, taip? Pašytą. Rytoj darželį, jo? Nori darželių? Jo. Sakė, šitą verkį. O, ką čia pirkai dar? Kiaušinių? Kiaušinių? Kinder čokoladinių, jo. Oho, kiek ten yra? Daug? 3? 4? 4 kiaušinių. Zebra, jinai zebros nori. Zebra. Namuose šitą valgysim, gerai? Gerai, tada bye bye. Skrendam namo. Čau, čau. Parodė, kad dėkia. Taigi, kitą kartą. Kitą kartą.